Laura, kad būsi, tai aš būčiau nevažiavęs. Aš šiandien ir planuoju būti šaukti. Gerai. Sveiki. Sveiki. Labai diena. Gero šeštadienio pavakarė ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas visiškai netrukus. Matysime Vilniaus ryto ir Prienų CBet komandų susidūrimą. Šios ekipos jau buvo susitikusios šiame sezone. Dabar antrasis ratas prasideda BetSafe LKL čempionate ir pirmąjį kartą, kai Vilniaus rytas prieš Prienų CBet žaidė Prienuose rezultatu 87-78 Prienams rungtynių pabaigoje sugrįžus į susitikimą visgi laimėjo Vilniaus ryto komanda. Šiandien taip pat Utenos Juventus ir Alitaus Intek Dzūkijos susitikimas vyks paraleliai šią mačui, o transliaciją mes pradedame iš Norfo studijos, kur šiandien svečiuojasi Romualdas Brazauskas, Lietuvos krepšinio lygos generalinis direktorius. Gerą dieną. Labą dieną. Ir Rūtenis Paulauskas. Sveiki gyvi. Sveiki. Žino, ką analizuoja rungtynės ir matomai žiūri tas sakykime, pusės, kur galima sustabdyti komandų lyderius. Rūtenė, pasižiūrėkime dar vieną dalyką, kuris banguoja apie tai šiame sezone, tai ryto legionierių žaidimas. Dvitaškiai iš po krepšio visą tai per pusę. Pirmojo kėlinio, na, gynyboje bando judėti, kol kas svečiai, Vilniečiai prametė 3-3 taškus, tačiau iš vidutinio ir artimo nuotolio, kol kas pataikė viską. Kova dėl atšokusių kamuolių nepralaimimas, smarkiai tik minimaliai nusileidžia svečiai, čia ne kartą matytas derinys. Pirmas baltas Eliškas. Tuomoniš, turi? Dedam. Antra gerai. A, važiuojam. Ne, tai rodo. Ja. Čia yra buvo apsikabinimus. Arba. Ačiū. Metam. Trys, su laiku. Yeah, your team won by 24. Before game, you thought it would be harder? Well, they're a tough team, and they showed that, especially in the first half. We got up to an early lead, but then they continued to fight and obviously kept it close through that first half. Fortunately, we came out with the right mindset in the second and did a good job of, you know, kind of stepping on their throats a little bit, which we've had difficulties with this season so far. So that was a good job by the boys. What about you? 14 points, 6 rebounds. Feeling happy about your own performance? Yeah, it was good just to get out there and get a bit of flow in the game and obviously contribute to the team's success. Okay, thank you. Thank you.